čia. Pagaliau iš tiesų pasiryžau seniai savo planuotam ir svajuotam piligriminiam žygiui į Vatikaną. Žygį pradedu čia, Ostijos miestelyje. Šį miestelį pasirinkau būtent dėl pavadinimo. Ostija, šventoji komunija. Apsistojau pas žmonės, gerus vietinius, kurie priima piligrimus tokius kaip aš. Ir kol kas viskas tikrai šaunu. Viskas labai patinka. Žmonės labai draugiški. Dabar yra jau 6 valanda vakaro. Kažką paveiksiu ir eisiu miegot. O rytoj jau laukia tikrasis mano žygis į Vatikaną pas popiežių. Nežinau, ar užmigsiu iš tikrųjų net. Svajonės pildosi. Liko dar 8 valandos iki traukinio. Dar pamiegoti reikia kažkaip, nežinau net. Mergaitė ir stebėdavau mišes per LRT televiziją gyvai Velykų ar tai Kalėdų. Šitą pačią aikštę, kaip popiežius sako, pamoksla visai tautai, visiems krikščionims. Ir aš, tada man gimė ta svajonė, kad kada nors ir aš būsiu tarptų žmonių toje minioje, klausysiu pamokslo. Aš čia pačiame centre Vatikano. Negaliu patikėti. Net sunku perteikti iš tikrųjų tą atmosferą. Aišku, labai daug turistų. Net dezinfekcinis kvepia. Kaip bažnyčios smilkalai. Mira. Rožių aromatas. Aš savo gyvomis akimis matau Švento Petro bažnyčią. Pati didžiausia katedra visame pasaulyje. Pastatyta vien tik iš indulgencijų pardavimų. Aš ir pati eisiu paskui į gift shopą. Pirksiu, bandysiu nusipirkti indulgenciją sau ir dar lauktuvių parvešiu. Eilė trumpa, iš viso pasaulio suvažiavę piligrimai nori pamatyti Šventojo Petro baziliką. Čia tiesiog plūsta piligriminius žygius, tokius kaip mano atliekantys žmonės iš viso pasaulio. Neišpasakojamas jausmas. Labai sunku išvalyti matomai. Labai kokie tarpai. Tęsiu savo piligriminę kelionę ir šiandien aš svečiuojuosi Maltoje, kur atvyko popiežius Pranciškus.
Susirinko daug žmonių. Nori jį pamatyti. Šiuo metu jis plaukia keltu. Aš pamačiau jį gyvą. Iš tikrųjų buvo visai likimas, kad aš čia atvedė, nes nu, kiek mes turėjom planų, pavyzdžiui, varyti iš to kito uosto į Gozo ir tada nuėjom į kavinę dar čia ir tada dar maisto laukėm ir tada dar sėdėjom ir tada vat, kaip tik atėjom šitam laikui. Man toks dežavu atrodo, kad aš jau girdėjau visą šitą. Visą šitą? Kaip yra puiku važiuoti aplink pasaulį ir skleisti Dievo žodį visose kraštuose. Iš čia suplūsta žmonės iš visur. Tai ženklas, koks tikėjimas yra galingas. Ir kaip krikščionybė yra pasklidusi po visą pasaulį, kur atrodo jai visai ne vieta, bet ji ten yra. Linkiu visiems važiuoti, skleisti gerąją žinią, skleisti Dievo žodį. Nes tai yra veikla, kurią mums suteikia prasminga veikla, kurią mums suteikia mūsų stiprybė, mūsų tikėjimą.